Labą dieną visiems, kurie dalyvauja antroje Lenkų lietuvių intelektualų pokalbio ar reikalingas Lenkijos Lietuvos bendras istorijos vadovėlis dalyje. Pirmoje dalyje jūs girdėjot profesoriaus Igorio Konkolevskio išvalgas apie gerąsias patirtis įgytas rašant Lenkijos Vokietijos istorijos vadovėlį. Na, o dabar mes prisimenam pagrindinį klausimą, kuris ir sutelkė šios garbius Lenkijos ir Lietuvos intelektualus į vieną vietą. Ir leiskit dabar pristatyti diskusijos dalyvius. Aš jau minėjau, kad iš pirmoje renginio dalyje jūs girdėjote Lenkijos mokslo akademijos istorinių tyrimų centro Berlyne direktoriaus profesoriaus Igorio Konkolevskio įžanginį pranešimą. Profesorius dalinsis savo išvalgomis toliau. Leiskit pristatyti antrąjį svečią, profesorių Michal Kopčinski, Varšuvos universiteto profesorių, taip pat, kas nemažiau svarbu, žurnalo Move on Vieki redaktorių. Lietuvos pusė šiandien atstovauja visiems jums puikiai du pažįstami istorikai, turiu omenyje Vilniaus universiteto rektorių, profesorių Rimvydą Petrauską ir Lietuvos istorijos instituto direktorių, habilituotą daktarą Alvydą Nikžentaitį. Diskusiją moderuosiu aš, kultūros istorikas Aurimas Švedas, ir nors pristačiau visų pirma svečius, bet Alvydai, leiskit jūs paklausti pirmo klausimo, kodėl reikėjo inicijuoti būtent tokią diskusiją apie poreikį rašyti lietuvių lenkų istorijos vadovėlį arba apie tokio poreikio nebuvimą. Apie šitos dalykus aš jau taip, ko gero ir galvodamas apie tą mūsų popietinę diskusiją, aš jau tiesiog šiek tiek esu kalbėjęs savo kaip ir įžanginiam žodį. Nes iš tikrųjų dabar mes, kai pasižiūrim į 30 metų tokio lietuvių-lenkų istorinio dialogo tam tikras patirtis, tam tikras pamokas, tai mes iš tikrųjų matom vieną tokį labai paprastą dalyką. Ir vieną tokį labai gerą dalyką, kuris yra kartu labai blogas dalykas. Per tuos 30 metų, ką iš tikrųjų mums Lietuvos ir Lenkijos istorikam pavyko padaryti, tai iš tikrųjų surast tam tikrus atsakymus į sunkius klausimus, kurie nėra identiški, bet su kuriais gali gyventi ir abi pusės. Aš jau čia minėjau apie tą formulę, kad mes neturim kalbėti apie kažkokią tai suvienodintą, iškastruotą istorijos versiją bendrą, bet mes iš tikrųjų galim kalbėti apie skirtingas istorijos naracijas, bet kartu paaiškindami, kodėl vienokia ar kitokia naracija yra labiau prigijusi, sakykime, vienoj ar kitoj šalyje. Ir tas toks kelias, kaip parodė mūsų patirtis dialogo su Lenkais, jis buvo labai vaisinga. Tarp kitko, šiaip pajuokaujant, tai tas dialogas buvo toks intensyvus, kad jo metu, kaip pastebėjo vienas vokiečių istorikas, po 90 metų lietuviai ir lenkai vėl pasidalino Lietuvos ir Lenkijos istoriją, abiejų tautų respubliką, bet užmiršo baltarusius ir jiem nieko nepaliko. Tai čia, sakykime, čia yra tokios mūsų dalybų rezultatas. Bet tai ką aš čia sakau, nepaisant to, kad mes galbūt užmiršom baltarusius, galbūt užmiršom tuos pačius ukrainiečius mūsų istorijoje ir jiem netidavėm savo priklausomos dalies, yra ir tokia liūdnesnė pusė. Mes žinom, kad tas dialogas tarp Lietuvos ir Lenkijos visuomenės jos prasidėjo nuo tokio labai aštraus dialogo, ar turi Lenkijos pusė atsiprašyti už Vilniaus okupaciją 20 metais.
Ir ta diskusija truko, iš tikrųjų buvo labai karšta čia Lietuvoje ir truko keletą metų, bet pasirašant dvišalę sutartį dėl geros kaiminystės, buvo taip neformaliai sutarta, kad dabar pasirašom sutartį, o istoriją palikim istorikam. Ir ką mes po, sakykime, dabar turim po 30 metų ir labai dažnai matom tą po 20 metų, kad istorikai tarsi tuos sunkius klausimus šitą įsiaiškino, bet ką šitie sakykime, istorikai įsiaiškino, visuomeniai taip ir lieka neaišku. Tai, sakykime, jeigu mes svarstytumėm apie tokio bendro vadovėlio rengimo šitą galimybę, apie tokį bendro vadovėlio rengimą, tai būtų kažkuria prasme tų pačių darbų, ką mes darėm pastaruosius 30 metų, tesinys tik tai, sakykime, kitoj plotmėjai, labiau jau orientuotas ne į tiek pačius profesionalius istorikus, bet jau auditorijos išplėtimas ir jau to pasidalinimas kartu tuo įdirbiu, kuris buvo pasiektas per tuos 30 metų. Bet vėl kartoju, mes čia turėtumėm vėlgi, jeigu toks vadovėlis būtų rengiamas, turbūt turėtumėm sutikti, kad viena istorijos interpretacijos versija yra labai nuobodi, neįdomi, ir kad pritaikyti tą formulę, kad svarbiausia suprast kitą pusę, kodėl kita pusė galvoja taip ir kodėl kita pusė taip praeitį interpretuoja skirtingai negu mes. Tai toks būtų mano trumpas atsakymas. Ačiū labai. Dabar norėčiau kreiptis į profesorių Igorį Konkolevskį. Profesoriau, ką tik tai Alvydas Nikžentaitis paminėjo keletą svarbių dalykų, kad per 30 metų įvyko labai pozityvios permainos lietuvių lenkų istorikų dialoge, tam tikros sudėtingos temos aptartos, pasirodė mokslinės publikacijos. Tačiau Alvydas Nikžentaitis taip pat paminėjo akivaizdų dalyką, kad tam tikri ekspertiniai bendruomeniai egzistuojantis vaizdiniai nebūtinai tampa Lenkijos arba Lietuvos visuomenės kasdienybę, jos savastimi. Todėl aš įsivaizduoju, kad mūsų diskusijos besiklausantis skeptikas, tokių nebejoju yra ir istorikų tarpe, gali užduoti pamatinį klausimą, į kurį tikriausiai jūs jau atsakinėjot savo pranešime, bet diskusijos žanras reikalauja grįžti ties tam tikrais dalykais. Tai vis tik tai neįmanoma, pasakytų skeptikas, bendro vadovėlio, kuriame atstovaujami du naratyvai idėja. Tai yra nerealizuota svajonė, neįsipildžiusi idėja, nes dažniausiai du požiūrius atstovaujantis ir sutaikantis naratyvas tampa negyvas, labai politiškai korektiškas, be jokių aštrių kampų, besistengiantis neužkabinti nei vienos pusės ir neįžeisti, nutylintis tai, kas jaudina visuomenės. Bandau įsigyventi į velnio advokato vaidmenį. Kaip jūs atsakytumėt tokiam nuosekliam skeptikui? Dėkuoju už klausimą. Visų pirma, aš stengčiausi pasakyti, kad esama skirtingų formatų arba formų tokio tarptautinio vadovėlio. Šis Lenkijos Vokietijos pavyzdys yra tik vienas iš pavyzdžių, kaip gali būti panašus formatai, kur yra bendras naratyvas, kuris yra suderintas tarp autorių, kuris yra suderintas aplamai ilgų konsultacijų metu tarp dviejų autorių Lenkijos ir Vokietijos šiuo atveju.
Tačiau būna ir kitų formatų. Gali būti formatas, kurį jau minėjau, kaip antai Izraelis su palestiniečiais, kai ta pati tema yra pristatoma skirtingų autorių su visiškai skirtingomis perspektyvomis. Ir tiesiog prisipažinsiu, kad kai jau baigėme šį projektą, kai kurie Vokietijos kolegos iškėlė klausimą, o kodėl jūs nesiemėte to Izraelio Palestinos, ta prasme, kelio, tos dvi perspektyvos būtų galbūt netgi ir įdomesnės. Taigi tas Izraelio Palestinos variantas yra antras jau būdas, antra galimybė, kuomet nėra vienodo naratyvo, o tiesiog pabrėžiami skirtingi požiūrio taškai. O dar gali būti bendras naratyvas ir taip pat yra nesutarimai ir būtent ta autorinė kolona yra skiriama į lenkiškąją pusę ir lietuviškąją pusę, ta prasme, kad mes vieną ir tą patį klausimą pristatome iš skirtingų perspektyvų. Ir būtent tas skirtumas yra pabrėžiamas pačių vadovėlio autorių. Be to, turime ir šaltinių pasirinkimą. Ir šaltinius galima pasirinkti vėlgi pagal daugybinę perspektyvą arba kontroversijas. Mes sąmoningai pasirinkame tokius istorijos šaltinius, kurie parodo skirtingą perspektyvą, skirtingą nuomonę. Ir kartais tai yra tiesiog skirtingi požiūrio taškai, o kartais tai yra priešingi požiūrio taškai arba nuomonės. Ir tada turime didaktiką sukonstruoti ir padaryti tokią, kad mokinys būtų vedamas tarp to klausimo, kodėl yra interpretuojama kitaip, skirtingai arba priešiškai, priešingai. Taigi dar vienas klausimas, kuris gali būti paminėtas apie formatą. Mes visiškai neprivalome turėti vadovėlio, kuris yra klasikinis vadovėlis, toks kaip šitas lenkiškas, vokiškas vadovėlis. Gali būti taip pat papildoma medžiaga istorijai išdėstyti arba išmokyti, kuomet yra pamokų scenarijai, kuomet yra didaktinis pagrindas ir galimybė pasirinkti šaltinius, na prasme, kad tie tekstai gali būti įvairūs, ir vėlgi tai yra dar trečia arba netgi ketvirta galimybė, jog galima būtų parengti tam tikrą pagalbinę medžiagą, o tai iš tikrųjų nereiškia, kad turi būti gautas formalus švietimo ministerijos pritarimas tam, kad tos vadovėlis būtų naudojamas mokyklose. Galima naudotis vadovėliais, tačiau ne visa apimtimi, o pavyzdžiui fragmentais. Ir būtent mokytojai čia susiduria su problema, kadangi tas programinis pagrindas yra perkrautas, kaip su to susidoroti, visko yra per daug, iš ko rinktis ir kaip rinktis. Ir jeigu turime papildomą medžiagą, mokytojas gali tiesiog lanksčiau naudotis tam tikrais fragmentais, kurie mokytojui atrodo svarbiausi. Ir paskutinis sakinys, ponios ir ponai, man atrodo, kad projektas nebus įgyvendintas be akademikų ir mokytojų istorikų bendradarbiavimo. Nes būtent ir tik tai esant mokytojams šiame projekte ir procese su jų suverenumu, autonomija ir nuomonėmis, tik tada gali gimti toks dialogas, kaip antai, pavyzdžiui, kaip sumažinti tą didaktiką, kaip redukuoti to, kas yra, na, tiesiog per daug išplėtota. Ta prasme, mes per daug kalbame, per daug rašome, bet būtent tas sumažinta apimtis turi būtent pasiekti mūsų mokinį, kad jisai gerai įvaldytų tą visą medžiagą, kuri yra dėstoma. Taigi, didaktinė redukcija. Visų parodė, kad skeptikai iš anksto pasirengę neigti tokių vadovėlių prasme, dažniausiai nežino kontekstų, nežino, kiek daug istorikai jau yra suradę sprendimų problemoms, kurias aš įvardinau, kad istorikai ne visada privalo kurti bedantį politiškai korektišką naratyvą, kad jie netgi privalo išryškinti skirtingus požiūrio taškus ir paaiškinti, kodėl jie egzistuoja. Ir dabar aš kreipiuosi į du profesorius, į profesorių Rimvydą Petrauską, į profesorių Michalą Kopčinskį, norėdamas
užduot tokį akivaizdų klausimą. Kaip jūs matote, ar tokio Lietuvos Lenkijos istorijos vadovėlio vis dar reikia, ar tai nėra pavėlavusi idėja? Ir jeigu atsakysit, kad matot tokio vadovėlio prasme, tai tada be jokios abejonės klausiu, kadangi profesorius Igor Kankolevski parodė, kokia yra plati paletė, kokio tipo vadovėlį galima rašyti. Tai norėčiau sužinoti jūsų nuomonę, kokio tipo vadovėlį siūlytumėt jūs visų pirma sukurti. Tai gal pradėkim nuo profesoriaus Rimvydo Petrausko, nes kol bus išverstas klausimas. Tai sveiki, tiesą pasakius. Aš irgi norėjau nuo klausimo pradėti, truputį rizikuoju, nes nežinau, ar gal pirmoji dalytas netyčia buvo užduotas. Šiandien rugsėjo 8-oji, kolegos. O kaip jums atrodo, ko jinai svarbi Lietuvos istorijai ir Lietuvos visuomeniai? Praktiškai, nu, aš drįšiu sakyti, net ir smarkiai istorija nesidumenti Lietuvos visuomenės dalis, žino, kas rugsėjo 8-ąją vyko. Ir tos datos susijusios labai smarkiai ir su Lenkijos istorija. Bet nežinau, kiek tai yra... Net ir profesionalių istorikų savimonė žino, kad rugsėjo 8 yra labai svarbi data. Kas įvyko rugsėjo 8 viduramžiais? Ar galim pasakyti švenčiausios mergelės Marijos gimimo dieną, jeigu medievistiškai suformuluoti klausimą? Kas svarbaus? Panie profesorze, nie zdaliśmy egzaminu. Pone profesoriau, neišlaikėme egzamino, prašome pasakyti. Pavyzdys rodantis, kaip atrodo lenkai ir lietuviai istorikai, kurie nu, tas pačias temas tyrinėja, atrodo, kad tos pačios temos yra svarbios veikiausiai ne iki galo, nes lietuviam, aišku, rugsėjo 8 yra tarpukarį, buvo viena svarbiausia švenčių apskritai politinių, tai buvo neįvykusi Vytauto karūnacijos diena. 1430 metai, rugsėjo 8 ir čia vienas dalykas. Kitas dalykas, kuris jaučiau labiau bendras Lenkijai, bet turbūt Lietuvoje ta savimonė yra didesnė, nes mes arčiau gal Maskvos ir taip toliau, tai yra Oršos mūšio data, 1514 metų, irgi rugsėjo 8 diena, Oršos mūšis. Mes irgi taip Lietuvoje jau esam truputį pripratę prie to, nes mūsų savimoniai Vilniuje čia net keletą, iki pandemijos keletą būdavo renginių, taip gana viešai organizuojam ir taip toliau. Tai aš pradėjau nuo tokio pačio tokio banaliausio dalyko istorinės datos, kurios ir matome, kad turbūt Lenkų pusė, Lenkų akademikiams yra vienos datos svarbios, iš lietuvių pusės kitos galbūt datos yra svarbios, nu gal dėl Žalgirio mūšio susitartumėm, kad čia vienodai yra svarbi data. Tai aišku, kad jei čia dar mes turime įvairių tokių skirtumų, natūralu, kad Lietuvos ir Lenkijos visuomenės, nepaisant kaiminystės, tikrai per mažai žino vieną apie kitą. Aišku, pažanga yra didelė, jau tikrai lietuviams Lenkija nebėra, kaip buvo 90-ųjų pradžia, tas ilgas nuobodus kraštas, per kurį reikia pervažiuoti, tranzituoti, vykstant į svajotus vakarus. Bet ir Lenka, man taip atrodo, tai suinteresuotai Lenkijos visuomenės daliai, kuri atvyksta jau į Vilnių, į Lietuvą. Vilnius ir Lietuva jau nebėra vien tik tokios nostalgijos kupinas nu, muziejus, kurį jie čia tikisi atrasti ar patvirtinti savo kažkokius įvaizdžius senus ir taip toliau. Manau, kad viso to yra dabar daugiau ir jau daug ko yra kitaip. Tačiau faktas yra tas, kad ta tikrai žinijos dalis, kur yra sukaupta, čia Alvydas yra vienas iš tų entuziastų ar nuolatinių konferencijų, straipsnių rinkinių, monografijų, kalbant apie bendrą Lenkijos Lietuvos istoriją, aš tikrai akivaizdu, kad jis nėra tapusi platesnės visuomenės tokios savimonės dalis ir tada klausimas, aišku, nuo ko pradėti, kaip tą žinią perduoti ir aišku, kad mokykla iškyla kaip ta vieta, nu, kur natūralu, kad galima tą dalyką ir būtent atdaryti. Ir tada, aišku, klausimas, jau kurio Aurimas uždavė tada dėl formos, dėl kaip tą daryti. Tai aišku, mes galime kalbėti, čia tikrai šiuolaikinė didaktika, gražius vadovėlius leidžia ir taip toliau. Aš esu tėvas dviejų paauglių, nu, kurie nemėgsta vadovėlių. Aš nežinau, gal yra kurie ir mėgsta, čia gal dar Aurimo neišaugo, tokio amžiaus gal dar negali patvirtinti, bet aš jaučiu, kad iš tiesų yra laikas, kad ta istorinė turi ieškoti įvairesnių formų, kaip mes tą istorinę turime pertikti, ypač jaunesniai kartai. Jau lab dabar tikrai ir net ir istorikai, žinau situaciją Lietuvoje, bet tikrai įstikinęs, kad ir Lenkijoje taip yra, atranda visiškai naujas formas, atranda trumpų tokių probleminių žanrų,
internete kartais sklaida, atranda podcastus, atranda, toks žmas irgi, laidų vedėjas, radio, televizijos įrašai, tai tikrai, aišku, čia ta karta YouTube'o yra, žinai, tai tikrai, jeigu jau dar aš nepavėluo, tai aš neku čia ir taip toliau, bet kuriu atveju čia prasminga tikrai istorikų ir tokių modernių didaktikų dialogas, ieškant tos, kiek įmanoma, adekvatesnės formas, bet kad tokia žinia vienyje apie kitus mes turime ugdyti, tai čia tas klausimas yra tikrai akivaizdus ir mes turime kelių, rasti kelius, kaip tą padaryti. Ačiū. Aš tada leisiu atsakyti, kadangi jūs nuo klausimo pradėjote aš irgi. O žinot, dėl ko yra svarbus balandis? 1913 metų balandis, kodėl svarbus? Ogi dėl to, kad 13 metų balandį Henry Fordas paleido magnetą į gamybą, taigi tai, kas anksčiau tarnavo kaip akumuliatorius. Ir būtent buvo paleistas pirmas konvejeris gamyboje. Vėliau jau buvo konvejeris, kuris buvo skirtas ir varikliams, ir kėbului, ir iš 200 valandų reikalingų automobiliui surinkti, sumažino iki 114 valandų. Tai buvo tikrai didelis progresas. Ir tuo būdu jisai pradėjo naująjį pasaulį, tai buvo pramoninė revoliucija. Puikiai žinome, kad tiek ir gimdymo klinikos, tiek ir laidojimo rūmai, ir aplamai visi dabar dirba tokiu, vadinkim, konvejeriniu arba procesiniu būdu. Ir iš mūsų pokalbio, kurį turėjome dar prieš pertrauką, gėda pasakyti rūkydami, sužinojau, kad Lenkijos Lietuvos vadovėlių rengimo komisija, kadangi tokia irgi egzistuoja, susitarė, kad iš Lietuvos vadovėlių tiesiog tas Vilniaus okupacija yra išbrauktas. Apie tai nekalbama. Ir būtent manau, kad Lenkai irgi sutiko su tuo ir tai yra toksai fordizmas, jeigu galėčiau tai pasakyti, tas konvejeris, kadangi tie vadovėliai irgi yra, na, tam tikra pramonė, vadinkim. Tiesiog reikia išeiti iš tos programos, kuri yra perkrauta ir tai padaryti tokiu būdu, kuris labiau jungs negu skirs. Bent jau tą akademinę bendruomenę ir vadovėlių autorių bendruomenę. Būkime atviri ir sąžiningi. Dauguma mokinių, kurie turi savo rankose vadovėlius, tiesiog daro tai todėl, kad privalo, o ne dėl to, kad nori. Ir būtent dėl to vadovėliai privalo tapti tokio fordiškojo modelio. Nes, matote, mes kalbame apie kiekį. Savo ruoštų klausydamasis tuo pokalbiu, man labai patiko, kad, matote, tiesiog atrandame, kad vokiečiai kitaip masto ir kitaip supranta terminą termofilai. Man atrodo, kad termofiliai yra paplitę visam pasaulyje, pasirodo nebūtinai, Europos perspektyvoje irgi nebūtinai. Ir būtent nesu įsitikinęs, ar vadovėlio atveju, jeigu tai būtų Lenkijos Lietuvos vadovėlis, ar iniciatyva, kaip mes be pavadintume, reikėtų vadovėlis, kuriame būtų Spartos mūšis, termopilio mūšis. Ir ar ne geriau būtų iš karto parinkti tam tikras temas ir pasakyti, kad tai nėra Fordo konvejeris, kur mes pradedame nuo kėbulo ir po to kabiname emblemą ant kapoto ir be abejo turi būti juoda spalva. Tačiau mes pasirenkame tam tikras temas, tam tikras sritis, kurios ir įgalina pradėti diskusiją. Aš labai atsiprašau, kad aš įsiterpiau galbūt netinkamai dabar šiuo metu, kad būtent ta perkrauta mokomoji programa ir apribotas valandų skaičius dar turėtų sutalpinti tam tikrą diskusiją arba dar vieną temą. O tam, kad būtų tie vadovėliai peržiūrėti tiek Lietuvoje, tiek ir Latvijoje ir būtų nustatytas toks žemėlapis vietų, kurių trūksta, kurios nėra pažymėtos, tai būtent jau pirmoji dalyje apie tai ir kalbėjome. Pavyzdžiui, svarbus žinių trūkumo elementas Lenkijoje yra būtent tas 19 amžius.
lietuviškas 19-asis amžius. Būtent tie sena lietuviai, nauja lietuviai, krajovcai. Čia yra eilė iki to vargšo Vytauto, kuriam pavogė karūną, nes na tiesiog pavogė. Ir matot, yra labai daug vėlgi tų temų ir čia turėtume padaryti tokią pauzę, tokią antraktą. Bet tam antraktui turėtume parengti ne vadovėlį, o medžiagą. Medžiaga, diskusijai medžiaga. Nemanau, kad palestiniečių, izraeliečių pavyzdys čia turėtų būti mums tas vienintelis teisingas, kad bus Lenkijos balsas ir Lietuvos balsas, kad lietuviam pavogė, lenkai dėl to džiaugiasi ir du čekus patupdė į cypę, na ir ta prasme ką. O belgai dėl to tik laimėjo, na tai tikrai, tam, kad būtų viskas kažkaip sustiguota ir būtų tinkama diskusija ties tais klausimais, negali būti skirta visiems mokiniams, absoliučiai, čia neturi būti konvejeris. Galbūt mažiau mokinių, bet geriau ir kiekviena didaktinė medžiaga reikalauja, kad ministerija, na, leistų tai daryti, patvirtintų. Ne tik tai vadovėlį, bet, na, bet kuriuo atveju ta medžiaga turi būti patvirtinta naudoti. O pastangos, kurios yra dedamos į visą tą biurokratinį perėjimą, pavyzdžiui, Vokietijoje tai aplamai tos žemės, kurias diskutavome, bet tarp Lenkijos ir Lietuvos irgi biurokratijos yra apstu. Tos pastangos, jeigu jos jau ir bus dedamos, turėtų būti viešinamos, nes šiandien čia pat mes negalime tiesiog vat, internete kažką paskelbti ir taškas. Tiesiog niekas to nesinaudos, niekas nežiūrės. Bet kuriuo atveju turime visų pirma padaryti tokį žemėlapį, tokias temas parinkti, kurių reikia tam, kad būtų pradėta diskusija ir mokiniai būtų parodyti tam tikri dalykai. Turi būti įsteigta grupė su jūsų mokytojų bendruomenės dalyvavimu. Nes aš ką, žiūriu tiesiog kažkam per petį ir į klausimus, kodėl dar nėra pietų, kai žmonai užduodu, nes jis sako, negaliu, kadangi ten turiu dar išskyrus pietus parengti ir padaryti kažką tą ir tą. Taigi aš tą mokyklą matau iš kitos pusės, tarpiškai. Ir būtent tada turėtų būti parengta medžiaga ir iš karto scenarijus, tokių pavyzdžių galbūt scenarijus. Jokios abejonės, kad tai iš dalies turi būti išdėstyta popieriuje, kad būtų tos temos. Nes, matot, interneto vandenynas yra toks didelis, kad ne visi viską ten pastebi ir ta biurokratijos dalis galėtų galbūt skirta tam viešinti arba skatinti. Na, tai yra mano kaip skeptiko fordisto nuomonė. Ačiū. Ačiū labai garbiem profesoriam. Man atrodo, kad mes iš abiejų, ką tik kalbėjusių istorikų, išgirdom vieną išvadą, kad jie nebejoja tokio vadovėlio poreikiu, bet tuo pat metu pabrėžia istoriko kūrybiškumo, kuris rašys tikriausiai su bendraautoriais poreikį, kad vis tik tai čia turi reikštis ir rašančio individualybė, ir erudicija, ir kartu drąsa interpretuoti medžiagą ir ieškoti originalios jos pateikimo formos. Alvydas Nikžentaitis pasižymi tuo, kad jis yra labai apgaulingas žmogus. Paprastai atrodo kaip vaikščiojantis chaosas, bet viską, ko įsimasi, jis suorganizuoja. Ir paprastai šita apgaulinga Alvydo sukuriama renome mūsų visus apgauna. Ir pavyzdžiui, kai jisai pasakė, Aurimai, tu moderuosi diskusiją, aš galvau, kad tai bus viena diskusija skirta aptarti temą, bet dalyvaudamas šitoj diskusijoje, aš suprantu, kad Alvydas jau yra suplanavęs vadovėlio rašymą. Ir todėl norėčiau paklausti, kaip jūs, Alvydai, įsivaizduojat, koks tai turėtų būti vadovėlis, jeigu jau istorikų bendruomenės Lietuvos ir Lenkijos imtusi. Ir dar vienas klausimas. Mes daug kalbėjom apie tai, ką tas vadovėlis galėtų duoti visuomeniai. Bet aš norėčiau pasukti klausimą, ar
prasminga svarstyti, ką tokio vadovėlio rašymas galėtų duoti ties juo dirbančiam istorikui. Aš eilinį kartą jūs apgavau šitą taip, visą laiką, jau dabar šiaip galvojot, kad jau pas mane yra planas, kad aš esu šitoko vadovėlio šalininkas, bet norėjau pasakyti, kad čia yra tam tikra apgaulė, nes tokio plano neturiu. O šiaip turiu ir labai nemažai skeptiškų minčių, tokios, kurios nu, man neleidžia pasisakyti taip vienareikšmiškai už tokio vadovėlio reikalingumą. Bet gal pradėsiu, sakykime, dar pratęsdamas tą mintį, kokie būtų tokio vadovėlio rengimo pliusai. Tai jie būtų visų pirma pliusai didžiausi šitam projekte dalyvaujančių kolegų. Nes tos visos diskusijos, jos dažnai priveda prie to, kad ne tik mes pabandom išaiškinti vienas kitam, kodėl Lietuvoje galvojama ar Lenkijoje galvojama kitaip, bet neretai tokiose diskusijose mes iš tikrųjų pamatom, kad viena ar kita pusė yra neteisi ir nu, kažkuria prasme patys niekieno per daug neverčiami, bet įtikinti kolegų argumentų racionalumu atsisakom vienokių ar kitokų stereotipų. Tai pavyzdžiui, tas toks procesas, kuriame vadovėlio rašymo procesas, kuriame be jokios abejonės turėtų dalyvauti jau ir mokytojai, išplėstų tokio, sakykime, kritiško mąstymo žmonių ratą ir tai būtų pats didžiausias pliusas. Ir čia šiuo atveju netgi kai kada nereikia galbūt ir orientuotis į tam tikrą masiškumą, nes aš visą laiką prisimenu mano mokytoją ir mokytoją Rimvydo Petrausko taip pat drįstu pasakyti, Edvardą Gudavičių. Kai kada jis paskaitą skaitydavo 3 ar 5 studentam ir žinau, kad vieną kartą esu aš jo paklausęs profesorių, ar jums negaila laiko savo tiek energijos skirt keliems studentams. Tai sako, man negaila, jeigu bent iš tų 3 ar 5 studentų vienas yra mąstantis. Tas mąstantis žmogus gali labai daug ką pakeisti. Tai sakykime, tai yra vienas tam tikras pliusas. Bet kai aš žiūriu į mūsų visą, visų pirma, švietimo sistemą Lietuvoje, man ir istorijos dėstymą Lietuvoje, tai man visą laiką iškyla klausimas, kurį aš norėčiau adresuoti salėje sėdintiem mokytojams. O ar mūsų visuomeniai reikia kritiško mąstymo ir kritiško požiūrio į istoriją? Ar toks poreikis yra, ar švietimo mūsų sistema yra tam pasiruošusi. Savo laiku mes iš tikrųjų labai daug turėjom įvairių tokių diskusijų, renginių su mokytojais ir neretai ir užkulisiuose kalbėdavomės apie tą dabar egzistuojančią pas mus sistemą. Kai istorijos egzaminas yra susiveda į testą, kuriame yra labai svarbu, kad mokinys teisingai atsakytų. Ir tam istorijos egzamine yra be galo mažai vietos paliekama naracijom, istorijos interpretacijom, kas istorikų nuomonė yra pats svarbiausias ir ko gero pats įdomiausias istorijos objektas. Tai šitą, jeigu atsakant dar kartą jūsų klausimą labai sutrumpintai, tai aš manau, kad toks vadovėlio rašymas, kaip ar pagalbinės priemonės rašymas mokyklom, jis būtų labai naudingas tam procese dalyvaujantį žmonėm, bet man visą laiką kyla klausimas, bet turbūt daugiau niekam nebūtų reikalingas, nes tokio vadovėlio niekam nereikėtų, nu, galbūt vienas kitas mokytojas atsiverstų. Bet šiaip mūsų sistema yra švietimo, ko gero, dar tokiem vadovėliam nepriaugusi, nepribrendusi. Kaip ir daug kur švietimo sistemoje mes pasigendam to tokio
kritiško mąstymo ugdymo. Čia yra, man atrodo, pati didžiausia problema, o ne tai, ar tokį vadovėlį būtų galima parengti, ar nebūtų galima. Bet reikalingumas man yra didžiausias klausimas. Ačiū labai už netikėtą atsakymą. Tikrai ir vėl jums pavyko mane nustebint. Netaip įsivaizdavau, kaip jūs matot vadovėlio kūrimą, bet jūsų abejonė išsakyta dėl to, ar mūsų švietimo sistema galėtų paimti tokį vadovėlį ir naudoti. Tiesą sakant, nuskambėjo ir kitų pasisakiusiųjų kalbose ir taip pat buvo siūlomi variantai, kaip vis tik tai galima, panaudojant kūrybiškumą, geras, naujas, prasmingas idėjas atnešti visuomeniai ir mokytojų bendruomeniai. Bet aš dar norėčiau likti ties savo klausimu, ką tai duoda istorikui. Nes turėdamas galimybę diskusijoje kalbėti su tokia galinga patirtį turinčiu mokslininku kaip profesorius Igoris Konkolevskis, aš tikrai turiu jūsų paklausti, profesoriau, dirbote ne su viena grupe, ne prie vieno vadovėlio. Pasidalinkit, prašau, asmeninę patirtim. Kokios temos ir problemos jums kaip mokslininkui ir žmogui buvo sunkiausios, dirbant su istorikų grupėm prie bendrų vadovėlių, kaip jas pavyko išspręsti? Ir antras klausimas, kokią patirtį iš tokių darbų įsinešėt? Mes vis kalbėjom, ką istorikas turi daryti, rašydamas tokį vadovėlį. O dabar pažvelkim į kitą problemos pusę. Ko istorikas arba istorikai jokių būdų jūsų nuomonė neturėtų daryti, imdamiesi tokio bendro darbo? Tak, dziękuję za pytanie. Dziękuję już to z klausimus. Pierwsza rzecz, co taki pirmas dalykas, ką toks projektas galėtų mums duoti kaip istorikams, kurie jame dalyvautų. Visų pirma, man asmeniškai tai suteiktų nesigėdyti, jeigu nemoku atsakyti tam tikrą klausimą. Kadangi aš iš tikrųjų prieš atvykdamas čia į Lietuvą, aš rengiausi ir netgi patikrinau valstybinių švenčių sąrašą Lietuvoje. O dabar, kai buvo klausimas apie rugsėjo 8-ąją, aš be jokios abejonės prisiminiau, kad tokia šventė yra, kad nevykusi, ta prasme, nevykęs karūnavimas, bet man tai nėra tiesioginė sąsaja, kuri yra įsitvirtinusi mano sąmonėje, bet turėjau, kaip sakant, prisipažinti, kad nežinau ir netgi nežinojau, kad Oršos mūšis vyko rugsėjo 8-ąją. Tai yra visai kitas klausimas. Taigi yra tos tarpinės žinios čia jau pasijungę. Ir ko gero galėčiau labiau internalizuoti tas savo istorinės žinias, kurios yra susijusios su mūsų abiem valstybėm. Kokios buvo problemos, kai bendradarbiavome su vokiečiais, būtent toje mūsų vokiečių lenkų istorikų grupėje? Didžiausia problema arba iššūkis buvo ankstesnių kontaktų su mokytojais stoka. Kadangi akademikai, nesvarbu ar lenkai ar vokiečiai, tiesiog buvo visiškai atriboti nuo dialogo su mokytojais galimybės. Ta galimybė atsirado maždaug tada, kai mes jau parengėme trečiąjį tomą. Mes pradėjome bendrauti su mokytojais ir jau tas trečias tomas, galima sakyti, buvo rašomas kartu su mokytojais, lygiai taip pat, kai kalbėjome apie tai, kaip tas vadovėlis bus naudojamas pamokose. Konkrečiai, jeigu tai būtų Lenkijos Lietuvos vadovėlis, turėtume nuo pat pradžių į mūsų darbo grupę įtraukti mokytojus ir akademikus, kurie bendrai rengs to vadovėlį. Vėlio koncepcija ir medžiaga. Dar labai svarbu yra komunikacijos kalba mūsų grupėje. Turėsime versti į abi kalbas mūsų ten medžiagas ir panašiai.
Ir būtent turėsime naudotis vertėjais, kurie nuo pradžių iki galo bus kartu su mumis. Tai yra labai svarbu, kad vertėjai irgi nesikaitaliotų. Aš prisimenu, iš pat pradžių buvo Vokietijos pusės pakviesti vertėjai, kurie su mumis bendradarbiavo. Jie tiesiog netikėjo, kad tas projektas bus įgyvendintas. Jie netikėjo, kadangi matė, kad mes ir kai mes tiesiog dirbome ties pavadinimo parinkimu, 1,5 metų vyko ta diskusija. O jau kalbant apie pilotinio skyriaus parengimą, vėlgi trūko metus. Taigi, jeigu jūs 12 puslapių rengiate metus, tai kaip galima 4 kartus po 260 puslapių parašyti per kelis metus, per 1,000 puslapių. Pasirodo, galima. Bet reikėjo tiesiog investuoti daugiau laiko. Vėl eilinis atsakymas – laiko investavimas į pilotinę fazę, į pilotinį būtent tą parengimą. Kaip Michalas sakė, reikia sudaryti temų sąrašą ir viena iš tų temų taps tokia pilotinė tema, kuri bus parengta. Labai svarbu. Ir šiame kontekste, kai jau turėsime tą pilotinį skyrių, pilotinę dalį, nereikia bijoti improvizuoti. Tai reiškia, kad mes neturime bijoti turinio pokyčių, turinio verifikacijos, diskusijų metu, pokalbių metu. Tai, ko gero, buvo vėl iš tokių įdomesnių patirčių ir kultūrinės arba tarpkultūrinės patirties dirbant su vokiečiais. Taip pat žiūrėjome tuo metu, kaip Vokietijos redaktoriai reagavo visiškai alergiškai, kai Lenkijos pusė sakė, ne, mes turime kažką pakeisti. Turime kažką pakeisti. O vokiečiai sakė, kaip? Mes juk turime mūsų pirmojo susitikimo protokolą, kuriame yra parašyta A, B, C, D. Tai yra mūsų nuostatų pažeidimas. Bet mes sakė, mes turime improvizuoti, mes turime verifikuoti mūsų nuostatas. Bet mes turime mūsų protokolą. Tai buvo jų atsakymas. Ir tikrai, po 4 darbo metų, klausomės redaktūros, reiškia, pokalbį tarp Lenkijos ir Vokietijos redaktorių, sako, ne, ne, mes turime kažką ten pakeisti. O Lenkai sako, pala, bet mes turime tokią lentelę, kur yra surašyti kažkokie ten skirtumai ir savokos. Mes tiesiog tarp kultūriškai pradėjome praturtinti vieni kitus per tą patirtį. Ir manau, kad iš tikrųjų pilotinis skyrius labai gerai atspindės mūsų tolesnę darbo eigą tam, kad tai vyktų sklandžiau ir greičiau. Ačiū labai. Tikrai profesoriaus pasakojimas atvėrė dar vieną galimą perspektyvą pokalbiui ir taip labai aiškiai parodė, kad mes turim suprasti, mąstydami apie tokius bendrus projektus, įvairiapusio, įvairiakrypčio dialogo poreikį. Ir kita vertus, netgi tame dialoge, kada kalbasi dvi mokslininkų bendruomenės, gali tapti svarbu tam tikros akademinės kultūros dalykai, kada kartais improvizacija, siūloma iš vienos pusės, gali nebūti būtinai priimta kaip labai geras dalykas kitos pusės, kuriai reikia metodiškai labai dirbti ir eiti nuo vieno etapo prie kito. Bet vėl galvoju, reikia paklausti ir profesorių Michal Kopčinskį, ir profesorių Rimvydą Petrauską, jeigu jūs būtumėt tokių darbo grupių nariai renkti bendrą sintezę arba vadovėlį, ir jeigu siūlytumėt po vieną pirmą temą, kurį jums asmeniškai svarbi, dėtumėt ant stalo, tai improvizacijai, masterclass tam. Tai kokią temą jūs pasiūlytumėt kiekvienas iš savo pusės? Aš atsiprašau labai, aš esu Vilniaus universiteto rektorius, man labai lengva pasiūlyti. Skaičiu, Vilniaus universiteto istorija yra klasikinis pavyzdys, kuris yra būtiktų va tokiam sudėtingam pasakomui, kur ir istorikam reikėtų dar daug savo stereotipų įveikti. Mes žinome, Vilniaus universiteto istorija jau nuo pat pradžio buvo tarptautinė ir ten Lenkai, Lietuviai kartu dirbo. Bet mes turim labai konfliktišką Vilniaus universiteto istorijos dalį 20-ajame amžiuje, kuris iki šiol yra
net tikrai drįstu sakyti, akademinių lygių net neprioritėta prie jo sprendimo. Tai čia būtų, aišku, didžiulis iššūkis. Lengviau visuomet paimti kokį Žalgirio mūšį, kur jau tikrai yra toks šiek tiek didelis įdirbis tos temos tyrinėjimų ir galima būtų labai greitai pažiūrėti ir sudėlioti. Bet aš tai beveik siūlyčiau pradėti nuo tokios sunkios, neišnarpliotos, visiškai jau super pilotinės temos ir pradėti galbūt, nu, žinau, man tai tokia grinai, pasiūlyti improvizuoti, tai va dabar tokia pasiūlyti. Nežinau, ką Michalas pasakytų. O aš visiškai sutinku su Vilniaus universiteto istorija. Tikrai, istorija yra gan ilga ir tiesiog nežinau, kiek ta ilga istorija galėtų būti sutalpinta į tos kelius scenarijaus puslapius. Tačiau savo ruoštų siūlyčiau tai, kas jau nuskambėjo ir jau apie tai irgi minėjau pasisakydamas, tai yra naujos tautinės savimonės atsiradimas. Pavyzdžiui, lenkams ir lietuviams. Nauja tautinė savimonė. Tai yra būtent ir skirtumai, ir panašumai, ir aš tiesiog labai rimtai pasvarstyčiau, kaip tai pateikti. Tai yra tema, kuri verta labai didelio mokslinio darbo, tačiau svarbiausia yra tai, kad tai turi tilpti 5 puslapius. Tautinės savimonės formavimasis, keli šaltiniai, geras scenarijus ir žinoma, kalbėdami apie šiuolaikinius klausimus, galime pradėti tą debatą. Pagalvoti, kur tos mūsų augos ir kaip tos mūsų augos tie mokiniai kažkaip turėtų įsitraukti į tą diskusiją, kad irgi dalyvautų ne tik tai, na, atsižvelgdami į tai, ką perskaitė vadovėlėje, bet kad ir susietų tai su mūsų šios dienos realijomis. Pavyzdžiui, skirtumai, nežinau, kaip pavyzdžiui, nežinau, nacionalinės virtuvės arba patiekalai. Kodėlgi ne? Na vėlgi, tai yra toks tiesiog, nežinau, akstinas, kad būtų galima, na, aplamai suprasti. Čia nereikia tiesiog dėstyti, tai yra vat, nacionalinė virtuvė ir jos ypatumai, kad būtų galima vėlgi susieti tai su mūsų tautinės savimonės formavimusi. Vėlgi, na, galbūt kvaila idėja, bet kuriuo atveju tų idėjų gali būti daug, bet turėtume vaikam taip pat leisti neskaityti po 50 puslapių kažkokių mokslinių darbų, kad jie kažką, na, išugdytų savyje, kad jie turėtų savo nuostatą tam tikrais klausimais, kad jie formuotų savo požiūrius kitaip, negu kad tai yra liktis su viena nežinomaja. O man savo ruoštu atrodo, sutinku su tais pasiūlymais iš abiejų pusių, viskas gerai, tačiau tai, ką tu pasiūlėjai, yra tiek įdomiai galima padaryti, kad nebūtinai visada turime naudotis pagalbinę medžiagą. Tai yra tema, kuri yra susijusi su vienu laikotarpiu ir būtų galima tokį pjūvį padaryti, kaip tu ir pasiūlėjai. Tai yra, pavyzdžiui, nuo 1578 metų iki šiuolaikinio meto. Vat, tai praktiškai Lenkijos Vokietijos vadovėlyje yra toks pjūvis, toksai skyrius, kuris yra skirtas vienai temai. Pavyzdžiui, kelionės istorijoje nuo antikos iki dabarties. Kaip keitėsi kelionių sąlygos? Po to yra skyrius apie suvienytą Europą. Nuo Karolio Didžiojo per krikščioniškas koncepcijas, per 18 amžių, Stanislovas Leščinskis, Lietuvos didysis kunigaikštis, 19 ir 20 amžiaus idėjos dėl Europos suvienijimo. Universitetas galėtų būti, na, ta grandis, tas skyrius, jeigu jokios abejonės mokytojai su tuo sutiktų. Tam, kad būtų galima per tokius pjūvius, per šimtmečius parodyti universiteto plėtrą.
Vilniaus universiteto plėtrą. O pats, nežinau, man šiaip artima Lietuvos-Lenkijos unija, sąjunga, būtent Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybės struktūros istorija būtų svarbi, kad Lenkai suprastų, kad tai buvo abiejų tautų respublika, o ne viena. Ir taip toliau, bet aš dar vis tiek, man irgi dabar jau iš vienos epochos, man tai toks natūrali tema Jogaila. Žmogus, kuris net du vardus turi, žinai. Jogaila Lietuvoje, Vladislavas Lenkijoje. Čia žmogus, kuris yra absoliučiai padalintas Lietuvoje. Mes žinome tik tiek jo istorijos dalį, bet aš konsultavau Lenkijoje labai gana populiarų serialą Korona Krūliuf, kur iš esmės apie Jogailos gyvenimą ir Jadvygos ir vėliau kitų žmonų rodė. Ir aš iškart pajutau scenaristai, jų visiškai kitas požiūris Jogailą, jie visai kitus dalykus, jie žino, aišku, irgi turi žinių, bet ir daug žinių turėjo ir buvo pasiruošę, bet jie visai kitus dalykus akcentavo, kur man atrodo tokie svarbus, o kodėl jūs ten vat, ne taip, arba turėjo daug stereotipų apie jo pagoniškumą, pavyzdžiui, kur Lietuvoje jau niekas galbūt taip nekalba ir panašiai. Tai vat, čia dar vienas toks galėtų aspektas, vat, žmogus, kuris vat, toks pusiau Lenkas, pusiau Lietuvis, kurio gyvenimas taip pasidalina ir tikrai, net ir istorikai, aš drįstu galvoti, per mažai žino apie Jogailą kaip apie Lenkijos karalių ir labai yra užsiciklinę ant jo lietuviškos dalies. Bet čia jau turime ekspertą šitos temos, tai jis jau dar nori pratesti. Ne, aš tiesiog norėčiau dar pratesdamas tavo mintį, kad greta Jogailus reikėtų ir Pilsudskį pridėti. Kadangi į mano klausimą taip pašnekovai sureagavo iš karto siūlydami temas vienas kitą tikslindami, papildydami, tai Alvydo ką tik išsakyta abejonė, kad jis inicijavo diskusiją, bet neturi iki galo aiškaus atsakymo, ar verta dirbti šią linkmę, tikriausiai jis klaidosi, matant kolegų pasiruošimą dirbti ir diskutuoti, bet Alvydai, jūs kaip mūsų visą kompaniją sukvietęs asmuo, šitą renginį surengęs žmogus, vis tiek turit pareigą kažkaip apibendrinti tai, ką mes nutarėm ir pasakyti bent jau tiek savo apibendrinime, jeigu leisit pasufliaruoti vieną temą. Šiandien istorikai, kurie daugiau tyria dalykus, kalbėjo apie dialogą su mokytojais, apie jų poreikį. Mokytojai kol kas klausėsi ir diskutavo su istorikais tik tai mintise. Alvydai, ar įvyks dar viena diskusija, kurioje jau kalbėtų mokytojai, o istorikai klausytųsi? Ne, tai gal aš tiesiog norėčiau patikslinti, kad šitos temos iniciatorė buvo tautinių mažumų departamento direktorė ir čia buvo jos idėja, o aš buvau tik tai tas klapčiukas, kuris, kai, jeigu direktorė pasakė, o mes su jie labai gerai sutarėm, tai aš sakiau, klausau, padarysim. Tai čia yra, sakykime, mano toks dalykas. Dabar yra kitas dalykas, kur aš, jeigu jūs leistumėte, aš nenorėčiau visiškai taip to mūsų pokalbio užbaigti vien tik tai mūsų kalbėjimo, nes pavyzdžiui, mano galva atsakymą ar tokio vadovėlio reikėtų ar nereikėtų, aš galėčiau, sakykime, pats vidui priimti, tik tai išklausęs mokytojų refleksijas, jų požiūrį, nes jeigu mes galim viską čia sutart, mes galim pasakyti, kad mes darom tą vadovėlį ir darom šitą tuoj pat, o ir pakviesti jau kitais metais į tokios vienos temos, kaip ir išdiskutuotos pristatymą, kaip mes, sakykim, nusprendim. Bet visa šito, iš to viso nieko nebus, jeigu mokytojų bendruomenė, jeigu bent dalis mokytojų šitos idėjos nepalaikys. Tai kiekvienas, sakykime, kiekvienas mes galim iš tikrųjų svajot apie fantastiškų augalų auginimą. Bet norint, kad šitą pasodint vieną ar kitą augalą, reikia tiesiog pagalvoti ir apie dirvą, ar tas augalas toj dirvoj auks. Tai jeigu mes kalbam apie tokį vadovėlį, tokį galimą vadovėlį, kurį iš istorikų pusės man žiūrint
ko gero, mes jau turim patirtį, kaip dirbti vieni su kitais, mes galbūt būtumėm pajėgus, bet man būtų labiausiai įdomu, kaip mokytojai matytų, žinodami tą mūsų subiurokratintą sistemą, tokią labai nelankščią sistemą, ir jų požiūris, jų nuomonė galėtų galbūt padėti ir man apsispręst, ar čia vertėtų investuoti laiką į tokio projekto realizavimą ar ne. Garbus diskusijos žiūrovai ir dalyviai, pasisakykite, jeigu turite savo minčių. Ačiū labai. Gal prisistatysiu. Kristina Masalska, istorijos mokytoja iš Vilniaus rajono Niemėžio Švento Rapolo Kalinausko gimnazijos. Ir čia mūsų iš rajono mokytojų yra keletą. Ir žinokit, mane šitą temą tikrai užkabino iš tos pusės, kad mūsų visuomenė keičiasi. Ir ateina ta naujoji karta, kuri į istoriją visiškai kitaip žiūri. Jie žiūri iš tos pagarbos savo protėviams. Palaikau tą idėją, kad jeigu šitas vadovėlis, atsiprašau, galima aš taip, jeigu šitas vadovėlis atsirastų, va dabar abiejų jis turėtų populiarumą. Tikrai ne. Nes visuomenė turi subręsti tokiai idėjai ir subręsti tokiam darbui. Tai vat, kaip jūs pasakėt, kad vadovėlį rengėt apie 13 metų, ne, tai mūsų atžvilgių turbūt irgi būtų kažkoks tai toks periodas, ne, kad nu, tikrai neatsirastų už porą metų. Tai vat, man atrodo, jeigu mes turėsim tokį tikslą, jeigu pas mus atsiras ta vizija, tam tikra strategija, tai turėtų būti tam tikrų darbų visuma. Šiaip savo vadovėlės prasmės neatneš. Aš kaip mokytoja turiu matyti praktiškumą, kas man bus iš to. Palaikau tą mintį, kad šiuolaikinis jaunimas, jis ieško labai greito informacinio būdo. Ir vat elektroninis puslapis, kuris būtų gal kaip dvigubas toksai ir vadovėlis, ir elektroninis puslapis, kad jie veiktų vien su kitu. Va čia būtų didesnis gal toks praktikinis variantas to visko. Nes jeigu mes ir dabar, va, kaip istorikai, iš mūsų pusės, ne, kiek yra tų tokių animacinių filmukų istorinių ir aplamai, ir va, kad išversti, kad lenkai galėtų šitą išgirsti, ir vat, jūs iš vaših teštych animacijų labai daug lenkiškos, kad galima būtų išversti į lietuvių kalbą. Čia būtų labai, labai geras toks vat, puslapis, kur būtų sukaupta šita medžiaga ir kad mokytojai galėtų įeiti ir iškart matyti pagal temas, kokius pavadinimus ir panašiai ir panašiai. Dabar, kaip mes kalbam apie tai vat, mąstymą, kritinį mąstymą, ne, koks mūsų jaunimas, nu, jis, mes mokytojai turim auginti tą jaunimą, būtent tapti nu, mūsų pasididžiavimu, nes čia mūsų ateitis ir panašiai. Tai vat, pavyzdžiui, vat, šitas va, puslapis, nu, tokia mintė man kilo, ne, galėtų ir suvienyti mokyklas Lenkijoje ir Lietuvoje. Tikrai, nes šitam puslapyje, pavyzdžiui, mokytojai galėtų turėti tokį kaip kampelį. Nori padaryti konferenciją, nori padaryti debatus, nori aptarti tam tikrą temą. Ir kad mokytojai iškart matytų iš Lenkijos, iš Lietuvos, kur galima surasti partnerį. O online mes jau per koronavirusą išmokom tos pamokas daryti ir laisvai galim daryti tos. Bet čia yra dar vienas toks toks vienas dalykas, truputį į kitą pusę, bet man atrodo, čia viskas sueitų į vieną visumą. Jūs tik nepykit, gal į mane toj bus akmenis numesti, bet žiūrėkit, jaunimas, kuris mokosi lenkiškose mokyklose čia, taip, moka net 4 kalbas. Nu, pripažįstam. Lietuviškose mokyklose, tai lietuvių, anglų ir antras pasirinkamasis. Dažniausiai renkamas būtent rusų kalba. O kodėl ne lenkų kalba?
Lenkų kalbą, kur jie irgi galėtų pažinti, nors per vieną valandėlį kažkokiu tai pagrindu. Ir va šitas vadovėlius paskui galėtų būti kaip pagalbinė priemonė moduliui, sudarant istorijos Lenkijos pamoką, būreliui. Ir vat, kad lietuviškose mokyklose atsirastų vat tokia užuomizga, tai vat paskui, ieškant partnerių Lenkijoje, daryti vat tos mainus. Lietuviai galėtų važiuoti į Lenkiją, grožėtis visko, manau, kad korona pasibaigs kada nors, duok dieve. Taip, o lenkiškos mokyklos atvažiuotų į lietuviškas mokyklas. Ir vat tas vat glaudus ryšys ir yra vat tas būtinybė, kam mums reikia vat to vadovėlio arba to, pavyzdžiui, puslapio. Gal čia būtų naujas projektas, puslapis lietuvių lenkiškos istorijos, ne? Vat praktikinis variantas. Nes grinai turint tą vadovėlį, nu, mes pasimokam, nu, ir viskas ta lieka. Bet kur mokiniai galėtų jį pritaikyti? Ačiū. Ačiū labai. Iš tiesų, visa paletė klausimų buvo paliesta, ką tik nuskabėjusiam pasisakymę. Ar dar kas nors norėtų įsijungti diskusiją ir pasakyti, prašau? Aš jau buvau prisistatęs, Viktor Lozovskis. Sutinku su kolege, nežinau, ar iš lietuvių mokyklų yra čia istorikų kolegų, todėl kad turbūt iš lenkiškų, būtent mes didesnį susidomėjimą kažkaip pajutom. Dėl naudingumo tokio vadovėlio nelabai sutinku, kad tai būtų kažkokia tai papildoma medžiaga moduliai arba kažkokie tai šaltiniai ten rinkinys, kažką papildomo ir kažkokio tai antra eilio. Ne, man atrodo, vis dėlto čia turėtų būti kažkoks pasirinkamasis dalykas, kaip mes Lietuvoje turime profiliuotą tą mokymą, taip, 11-12 klasėje, kad galėtų būtent tokį dalyką, tokį apčiopiamą dalyką, ne kažkokį tai papildomą, kaip šaltinių rinkinį. Nes, man atrodo, perkrauta yra programa, čia tikrai istorijos turėjo iki šioliai labai daug, netgi prisimeno, buvo tokios replikos iš Vilniaus universiteto dėstytojų, ką jūs ten darot su tai vaikais, tai čia jūs ruošiat istorijos fakultetų, o jie jau viską žino, mes neturim ką mokyti. Taigi, man atrodo, būtent istorija mokykloje nuo 7 iki 10 turėtų būti ne taip giliai išanalizuojama, o 11-12 klasėje šitie, kurie susidomėjama jau jiems kelia, todėl kad jie nori studijuoti istoriją, jie nori išvykti į Lenkiją, kad tai būtų pagilintas toks vadovėlis, aišku, kad būtų jisai populiarus ir pageidaujamas, todėl kad prisimenu prieš 18, atrodo, ar 20 metų atsirado toks vadovėlis integruotas istorijos, geografijos ir pilietiškumo pagrindų žemė, berods, kiek prisimeno, nu, lentynose jis yra, tačiau ar jisai yra reikalingas, ar kažkas tai dirba su juo, su to integruotu, nes istorikai padarė savo pasirinkimą. Mes norime būtent likti su istorija, o ne kažkokį tai istorijos, geografijos ar pilietiškumo. Nu, nors aš pats galvoju, kad vis dėlto galima būtų ir grįžti prie šitos idėjos, nes mes prisimenam, turėjome ir seminarą, ir prancūzai norėjo mūsų įtikinti, kad būtent taip, todėl kad jie jau seniai neturi istorijos ar geografijos. Tai va, toks dalykas būtų tokia replika. Ir dėl to, kad mes, atrodo, neturime tokių labai tragiškų puslapių mūsų Lenkų ir Lietuvos istorijoje, kaip pavyzdžiui su vokiečiais, kur teko tragiški tikrai įvykiai, arba netgi su Ukraina, teisingai, Lenkija turi kitą volanį, kuris yra labai ir labai skausmingas. Ir man atrodo, mes turėtume greičiau susitarti. Aišku, kol mes galvojame, ar čia dalintis su Baltarusiais mūsų bendrą istoriją, tai būtent šiandien, rugsėjo 8 Oršos mūšio renginio organizatoriai yra pasodinti į kalėjimą 10 parų Baltarusijoje
už tai, kad organizavo būtent, čia visiškai yra kitas požiūris iš anos pusės. Taigi mano nuomonė, kad toks vadovėlis reikalingas ir aišku, jisai turi būti reikalingas ir mokytojams, ir mokiniams. Ačiū. Ačiū labai. Ar dar yra norinčių pasisakyti? Čia kolegė pasakė, kad pas mus daugiausia mokosi rusų kalbos. Negaliu teisingai pasakyti ir sako, įvesti lenkų kalbą. Aš norėčiau paklausti, ar vat Varšuvoj, Krokuvoj ir kitose, ar yra mokykla, kurioje mokoma lietuvių kalba? Aš nekalbu apie Suvalkų kraštą. Vat labai nekalbu apie Poznanę. Bet vat tikrai, jeigu Lenkija įvestų, sakykime, fakultatyvą, arba tada galima būtų gražus bendravimas, jie atvažiuotų čia tobulintų lietuvių kalbą, mūsų Lietuvos Lenkai važiuotų susipažinti su to kraštu ir galėtų bendrauti lenkiškai. Aš suprantu, kad turi būti paritetas. Nes šiandien aš nematau, kad pas mus visos Lietuvos mokyklos, kad atstovautų pas mus. Tai va, tai reikėtų kalbėti ir su antra dalimi. Aš, pavyzdžiui, tik už tokio vadovėlio rengimą. Čia yra mano nuomonė, aš taip pat esu istorikė ir aš paveikau šitą nuomonę, bet kad tai būtų, čia jau kalbėjo kolegos, akademikai, negaliu toliau sakyti. Ačiū labai. Tai laba diena, Jaroslav Subač, aš kaip ir švietimo bendruomenės atstovas, tai Vilniaus rajono švietimo skyrius, kartu ir istorijos mokytojas, ir lenkas vietinis. Čia pažiūrėjau irgi, kaip buvo toksai įdomu, tikriausiai kvietimas buvo kaip iš tautinių departamentų, tai tikriausiai iš tautinių mažumų mokomoje kalba mokyklų. Čia atvyko, taip, praktiškai visų pažinus. Tai va dėl to, jeigu šiandien susidaro 80% mūsų čia bendruomenės lenkų iš Lietuvos, tai būtent trūksta tos 80% mūsų visuomenės čia, kad jie išklausytų. Ir vadovėlis, mano nuomonė, tai yra tik tai metodinė pagalba, ne, mes visi puikiai suprantam. Yra programa, yra kūriama dabar ir jeigu yra reikalavimas, atsiranda, yra poreikis, atsiranda ir vadovėlis. Kol neatsiras poreikių programos naudot ir tai kalbu, jeigu mes kalbėsim apie lenkų bendruomenį, mes ieškom, nes su vaikais dirbdami lenkų kalbą reikia surasti informacijas, kodėl mes čia, kodėl, kaip ir kodėl. Bet jeigu mes pažiūrėsim į vadovėlius, į istorijos naratyvą, pavyzdžiui, lietuviams, tai susidaro įspūdis, kad tai yra kaip ir Lietuvos tautos istorija. Aš noriu minėti, kad ne Lietuvos valstybės, o Lietuvos tautos. Nes lenkai, jeigu kalbėsim, pavyzdžiui, apie 19 amžių, tai kars nuo karsto atsiranda, kad čia vietiniai yra, arba tu tai iš, arba dar kažkas. Tai ir vat būtent yra klausimas, kai yra čia pas mūsų istorikai iš institutų. Tikriausiai tikrai visi profesoriai turi įtaką, kuriant programas ir biurokratus, sakykime, aš irgi ir biurokratas, bet kalbėdami tai kartais susidaro, kad taip istorikai pasakė, taip sutinka. Aš suprantu, kai yra politika, yra tam tikras naratyvas, bet reikia galbūt ir keisti. Ir kai mes dabar kabam, tas skeptikas vienintelis pasakytų, kad negali būti dviejų naratyvų, tai gal nesutikčiau, nes dėl to, jeigu bus tik tai vienas, nesvarbu koks, tai galim greit pakeisti. Ir to kritinio mąstymo, kuris dabar reikalingas, labai reikalingas, todėl ir nėra. Nes yra vienas naratyvas ir trūksta mums to požiūrio. Jeigu dabar kalbėsim apie rusų bendruomenė irgi sako, kad irgi norėtų savo, bet su rusais tai jau skirtingai. Nežinau, ar kada mes kalbėsim kaip lygiai su lygiai, kaip gali lietuviai su lenkais kalbėti dabar, nes turi bendrą istoriją ir labai daug bendrų ryšių. Ir todėl mums, mes tikrai pasakytum už mums reikalinga. Bet atlikusi bendruomenė ar pasakytų, tikriausiai kol kas ne, ir tai ir normalu. Aišku, kam reikalinga, nes netinka tam naratyvui. Bet vat, būtų toksai klausimas, ar negalėtų atsirasti mūsų vadovėlis, ten yra daug šaltinių įvairių. Tokių palyginimų, nereikia atskirų, bet nors šiek tiek informacijos, nes kaip kalbat, kaip istorikas sako, kad kaip interpretacija, tai yra kiekvienas prie savo, bet man kaip Lietuvos lenkui, tai labai svarbi interpretacija.
nes nuo to priklauso, ar aš būsiu okupantas, ar aš būsiu autoktonas, ar aš vietinis būsiu krajovsas, ar aš būsiu okupantas. Tai ačiū gal tai. Ačiū labai. Aš manau, kad garbių mokytojų pasisakymai iš tiesų davė istorikams peno ir mes turime apie ką pagalvot. Jūsų mintis iš tiesų ragina istorikus galvot apie skirtingų požiūrių pristatymą, apie naujas interaktyves formas, apie platformas, kuriuose būtų keičiamasi nuomonėm įdedama dinamiška informacija ir tikrai čia idėjų buvo labai įvairių, mes jau daug toliau nuėjome nei bendro vadovėlio apmatų svarstymas. Ir vėl žiūriu į Alvydą Nikžentaitį ir prašau jūs vienaip ar kitaip apibendrint, ką mes išgirdom iš mokytojų bendruomenės ir pasakyti savo verdiktą, ar dar sykį susitiksim svarstyti tą pačią temą, bet jau šiuo atveju klausydamiesi, ką kalba mokytojai. Ne, tai aš tikrai džiaugiuosi šituo renginiu, nes šitas renginys, ypač jo pirmoji dalis, iš tikrųjų parodė, kokie gali būti tok vadovėlio variantai ir šiuo atveju, kai būdavo anksčiau diskutuojama šituo klausimu prieš kokius 5-6 metus, visi bijodavo tokio vadovėlio, kuriame bus, sakykime, tik tai viena nuomonė, kurioje kažkuri pusė bus priversta atsisakyti savo, sakykime, vertinimų ir bijojo tokios nuasmenintos istorijos. Tai kažkuria prasme šitas mūsų pokalbis, jis atvėrė tam tikrus šitą horizontus. Dabar šiaip jau mes neatsitiktinai mūsų pokalbį su mokytojais, mes pradėjom nuo tautinių mažumų mokyklų mokytojais, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, jeigu mes pasižiūrim Lietuvos Lenkų bendruomenę, aš čia kalbu apie tam tikrus ir jau kolegų vykdytus tyrimus, su kokiais praeities įvykiais jie labiau identifikuojasi, tai iš tikrųjų, pavyzdžiui, ta senoji istorija, abiejų tautų respublikos istorija, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorija, būtent šitai grupiai Lietuvos gyventojų yra pakankamai svarbi kaip vienas iš tokių identifikacijos šaltinių, o kartu ir atsakymas į klausimą, kuris kankina iš tikrųjų Lietuvos Lenkų bendruomenės atskirus narius, kas mes tokie esam. Ar mes čia esam okupantai, ar čia mes esam iš tikrųjų šito krašto kultūros kūrėjai ir taip toliau ir panašiai. Tai man tas, sakykime, mūsų sakykime, tonas pokalbio, kaip vyksta diskusija ir kokios daugmaž galėtų būti jūsų nuostatos. Šį kartą jos buvo prognozuojamos. Aš tikrai tikėjausi ir žinojau, kad šiuo atveju, jeigu kalbam apie tokio vadovėlio reikalingumą ir jeigu tu nori išgirst pritarimo balsus, tai reikia kalbėti su Lietuvos Lenkų bendruomenė, nes čia šitas pritarimas bus didžiausias. Dabar klausimas, ar mums verta tęsti tokius pokalbius. Ir aš siūlyčiau, kad į šitą klausimą atsakytų mano kolega Vilniaus universiteto rektorius, kuris yra labai didelis, galingas, o mes tokie mažiukai, tai ką mes čia dabar galim be Vilniaus universiteto žodžio sakyti, mes galėtumėm tik tai pritart, ką Vilniaus universiteto rektorius sako ir tuo tada užbaigti. Aš tikrai norėjau prisijungti, bet ne kaip rektorius, o kaip su Alvydu, kadaise
pradėję rengti Lietuvos istorikų suvažiavimus. Ir vienas dalykas, ten šiaip gana sėkminga idėja, ir ne vienas įvyko. Tačiau vienas dalykas mums nepasisekė, ir čia turbūt Alvydai turime prisipažinti, nepasisekė, neįgyvendinom idėjos, nors jinai buvo viena iš tokių bazinių, sakyčiau, ką daryti, tai kad šitas suvažiavimas sietų ir istorikus dirbančius universitete, institute ir mokytus. Kvietėm irgi, bandėm, bet turbūt patys irgi nepakankamai entuziastingai, gal kažko mums patiems pritruko, bet tai tas formatas nepasiteisino. Bet akivaizdu, kad yra didžiulė spraga šito dialogo. Ir tai, kad aš pats čia kaip mėgėjas dabar šneku apie šitą vadovėlį, tai visų pirma didžiąją dalimi dėl to, kad aš pats nejaučiu ritmo. Žinau, kad ten programos yra ir ten jie sunku įkomponuoti ir taip toliau, bet vat, poreikio ir to gal tik išoriškai stebėti galiu šito dalyko. Ir dar bendriau, dabar jau kaip rektorius pasakysiu paskutinį sakinį, mano tikrai gilių įstikinimų, mano ir Lenkijoje turbūt panašiai yra. Bet Lietuvos švietimo sistemos viena didžiųjų problemų yra didžiulis atotrūkis tarp mokyklos ir universiteto. Ir šiaip akademinės bendruomenės ir tą plačiąją prasme neturi, jie ten visą laiką kartu bendrauti, bet tikrai tų ryšių tarp mokyklos ir universiteto turi būti daug daugiau ir tada vat, ir mokiniam, mokytojam ir akademikam būtų daug lengviau. Akivaizdu, kad pokalbis galėtų tęstis, bet mes turim imti domen, kad vis tik gyvenam sudėtingų laikų, reikia ilgai neusisėdėti vienoje vietoje, vėdinti patalpas, gyventi saugiai. Tai dabar jau jums leidus noriu padėkoti diskusijos dalyviams, profesoriui Michal Kopčinski, profesoriui Igor Kankolevski, profesoriui Rimvidui Petrauskui, habilituotam daktarui Alvydui Nikžentaičiui, kuris ir sukvietė mus visus. Ačiū jums labai, kad jūs dalyvavote ir tikimės, kad ateisite ir į kitą diskusiją.